Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato aplinkos projektų valdymo agentūra kartu su Lietuvos Respublikos aplinkos ministerija. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Nors gyvename 21-ame amžyje, dėja vis dar yra žmonių, kurie naudojasi lauko tualetais, o vandenį nešasi iš šulinio. Kodėl žmonės delsia prisijungti prie centralizuotų nuotekų surinkimo tinklų, kiek tai kainuoja ir kokią dydžio paramą šiuo metu galima gauti? Šiandien to klausiu savo pašnekovo laidoje dalyvauja aplinkos projektų valdymo agentūros aplinkosaugos skyriaus vedėjas Vidas Stašauskas. Sveiki. Labadiena. Su mumis taip pat yra bendrovės Trakų vandenis projektų vadovas Arvidas Šavareikas. Sveiki. Labadiena. Pane Vidai, pradėsiu nuo jūsų. Na, koks procentas žmonių dar naudojasi Lietuvoje lauko tualetais, na, ir nėra prisijungę prie centralizuotų nuotekų surinkimų? Tai sunku, kaip čia tokia informacija objektyviai pateikti, bent jau apie pradinis skaičius yra apie 30 tūkstančių būstų, kurie vis dar nėra prisijungę prie centralizuotų nuotekų tvarkymo sistemų, ten, kur tos sistemos yra išvystytos. Bendrai Lietuvoje, kiek naudojasi lauko tualetais, matyti tokios statistikos nėra. Ir tik norėtumėm pasakyti, kad tam tikrose vietose tai nėra blogybė. Matyti, kad blogybė tik ten, kur yra išvystytos nuotekų surinkimo sistemos ir nuotekos tvarkomos netinkamai. Bet ar tiesa, kad dar tokiu atveju likę ir didžiosiuose Lietuvos miestuose? Na, kiek žinau, net Vilniuje yra tokių vietų, ar ne? Taip, didieji miestai nėra išimtis. Ir čia yra visokių aplinkybių ir visokių gyventojų. Tačiau matyt, kad pačiam Vilniui daugelis ir matom tikrai didelį postumį į gerąją pusę. Tai yra Vilniaus savivaldybėje kiekvienais metais numato gana nemažą biudžeto dalį būtent tokių teritorijų prijungimui. Na ir matyt, kad patys ir matom ir Šnipiškių rajonas, kaip keičiasi. Tai tik tai tie, kad tas keitimasis yra gana ilgas laikotarpis, kadangi tai kartais susiję ne tik su nuotekų tinklo paklojimu, tačiau ir viso rajono plėtra ir pasikeitimu ir didžiuliais infrastruktūriniais projektais. Todėl tokiuose teritorijose tęsiasi gana ilgai tokių, kaip sakyti, situacijos pasikeitimą. Kur yra ta didžiausia problema? Na, kodėl žmonės nesijungia prie centralizuotų nuotekų sistemų net ten, kur yra galimybės? Tiesiog, na, nesikeičia dar sąmoningumas, jų supratimas. Jo, yra priežasčių, aplinkybių yra įvairių. Viena, kaip ir jūs minit, tikrai yra ir sąmoningumo klausimas. Žmogus įpratęs gyventi būtent savo gyvenimo, kokį gyvena, ir jam labai sudėtinga pakeisti matyti nusistatymus kai kuriuos. Be abejo, yra situacijų, kada tai yra sudėtinga padaryti techninių požiūrių, kada, sakykime, nuotekų tinklas kartais lyg ir praeina gatvėje taip, tačiau vystytas anksčiau galbūt projektiniai sprendimai ne visai iki galo priimti buvo, ne visada atsižvelgiant į situaciją ar apklausiant gyventojus, ar tiesiog gyventojus tuo metu nenorėjo prisijungti, tai ko dabar jau norėtų. Tai žodžiu, kartais yra sudėtingos tos prisijungimo galimybės, o kartais, na, tiesiog yra be abejo ir finansiniai dalykai. Jeigu yra daug tokių situacijų, kad gyventojai dar neturi ir vidaus santechnikos susitvarkę, tai ką jau kalbėt apie prisijungimą prie nuotekų tinklo. Na, tikriausiai yra dabar tinkamiausias metas, kai žmonės gali prisijungti prie nuotekų sistemų. Štai yra paskelbtas jau antras kvietimas teikti paraiškas gyventojų prie jungimo, ar ne? Kuo šis kvietimas skiriasi nuo pirmojo, kuris irgi šiemet buvo? Tai esmė, taip, akcentuočiau, kad tikrai yra tinkamas laikas matyti ne tik, kaip čia sakyt, patiems gyventojams domėtis, bet ir aktyviai ieškoti tokių neprisijungusių gyventojų, būstų savininkų, juos kalbinti, tai ir vandenų įmonės atstovams, o atskirais atvejais matyt, kad savivaldybių žmonėms, galbūt net pasitelkiant kai kuriuos specialistus, su kuriais žmonėms šiek tiek sudėtingiau kalbėtis, nes ta problema bet kokiu atveju virsta savivaldybės klausimu. Dabar dėl to, kas gali teikti paraiškas, tai gali paraiškas teikti ir akcentuočiau, kad tik tai viešieji nuotekų tvarkytojai. Tai yra tie nuotekų tos įmonės, kurios yra savivaldybės tarybos sprendimu paskirtos rūpintis viešuoju geriamo vandens tiekimu ir nuotekų tvarkymu. Tai kaip pavyzdys būtų, sakykime, ir dalyvauja Trakų vandenų atstovas, tai Trakų vandenys, Utenos vandenys,
Lazdijų vanduo ar kitos, ar kito miesto vandentiekio įmonės. Kokie yra esminiai reikalavimai pareiškėjams? Dėl esminių reikalavimų, tai vėlgi norėčiau čia akcentuoti, kad tai nėra programa skirta visos Lietuvos gyventojams. Yra įskirtas 54 aglomeracijų sąrašas, kurį yra pateikusi Europos komisija Lietuvai kaip sutrūkumais, kad tose teritorijose vis dar yra nepakankamai centralizuotai prisijungusių gyventojų skaičius. Tai reiškia, kad centralizuota sistema ne visai tinkamai išplėsta. Tai šiuo metu galima, toks yra tinklapis paprastas prisijungsiu.lt, jame pačioj pavažiavus yra žemėlapis, kuriam būtent ir paminėtos tos aglomeracijos arba paprasčiau miestų pavadinimai, kuriuose gali būti naudojamos šios lėšos. Tai yra LIFE finansavimo lėšos. Tada būtinai turi būti tas patekti į viešojo nuotekų tvarkymo teritoriją. Tokias teritorijas tvirtina savivaldybės taryba, yra atskiri planai, kuriuose nurodyta, kuri miesto ar aglomeracijos dalis turi būti aprūpinta centralizuotai, kuri dalis neplanuojama vystyti sistemos ir ten yra individualus nuotekų tvarkymas. Tai šita informacija yra savivaldybių plėtros planuose. Tada vandens pareiškėjas apsisprendžia ar teikia paraišką, tai yra kai kurios įmonės neteikia paraiškų, galbūt ne visai tinka sąlygos, vėliau turi prieš teikiant paraišką pareiškėjas arba savivaldybė vėlgi patvirtinti būstų atrankos tvarką, jeigu negali patenkinti visų būstų, kurie dar likę prijungti prie sistemos, sudaryti tokį būstų sąrašą ir sudaryti preliminarias sutartis su būstų savininkais. Pone Arvidai, jūs atstovaujat bendrovę Trakų vandenis. Na, ar jūsų rajone dar daug yra likę gyventojų, kurie naudojasi lauko tualetais, kurie naudoja šulinio vandenį, na, kurie apskritai nėra prisijungę prie centralizuotų nuotekų surinkimo tinklų? Na, turbūt kitaip, kaip ponas Vydas jau atsakė, aš irgi nesugebėsiu atsakyti. Mes neskaičiuojam, kiek lauko tualetų. Jeigu rajono mastu, tai aš tik galiu tokį faktą pasakyti, kad apie 70% rajono gyventojų turi prieigą prie geriamo vandens. Bet šiuo atveju, kaip mes kalbam apie aglomeraciją, tai Trakų Lentvario, tai skaičiuotina apie 14 tūkstančių gyventojų, tai dar virš tūkstančio jų neprisijungusio. Tai gal maždaug tiek. Su kokiais sunkumais jūs susidurėt įgyvendinami projektus ir, na, skatindami gyventojus prisijungti prie centralizuotų nuotekų sistemų, ar daug jaučia to pasipriešinimo, kad man nereikia, išmokau gyventi ir gyvenu ir gyvensiu toliau taip? Iš tikrųjų, yra ir pasipriešinimo, ir nesupratimo, kad tai vis tiek su laiku turės prisijungti asmo, kaip sakoma, arba kaip sakoma, nuo Romos laikų nieko geresnė žmonė taip ir neišrado, arba meduolių, arba rykštės, kaip sakoma, politika, tai šiuo metu mes tai kepam meduolis, mes siūlom prisijungti savo gyventojam, kurie jau yra gerimo vandens vartotojai, bet neturi nuotekų, mes raginam laiškais, elektroniniu paštu. Dažnai būna, kad jokios reakcijos iš jų pusės tiesiog. Aš tada taikyčiau šitą laidą kažkaip. Mums, kad pateikti paraišką, būtina sudaryti su kiekvieno būsto savininku arba valdytoju sutartis, pateikti agentūrai paraišką. Sveiki, žinių radio. Būna, kad gyventojai visiškai neatsiliepia arba atsiliepia liktai susidomėję, paskui netinkamas pildo dokumentus. Būna, keičiasi savininkai, kontaktai. Dažnai norint gauti, kaip sakoma, pilnai atitikti reikalavimus, kurius mes reikalavom, tai negauna bendrasavininkių sutikimo. Bendrasavininkiai motyvuoja, kad vat, mes prisijungiam, padarėm viską už savo pinigus, o čia bus dabar sugadintos asfalto trinkelių dangos, nors be abejo šita programa garantuoja, kad bus atstatyta, bet o yra toks nepasitikėjimas. Ypač sudėtingiausia, sakyčiau, prijungti gyventojus, kurie bus, tai yra saugomose teritorijose. O ypač, kai randasi kultūros paveldo teritorijai. Pavyzdžiui, pas mūsų Trakų rajone, tai yra Trakų Lentvario aglomeracijoje. Tai yra Trakų senamestis ir Lentvario dvaro sodybo, taip vadinasi, kultūros paveldo teritorijos. Tai čia, kai pradedi viską atitinkamai parengti, tai gaunasi, kad dokumentų parengimo kaina
viršyje rangos darbų kainą ir labai užsitęsia. Turi būti atliktas projektas, gautas statybos leidimui saugomose teritorijose gauti, turi būti atlikta projekto paveldosaugos specialioji ekspertizė. Prieš pradedant rangos darbus būtina atlikti archeologinius tyrimus. Taip. Mm. O kad žmonėm būtų aiškiau, na dabar galim pasinaudoti subsidiją, ar ne? Tai ar tai reiškia, kad tas prisijungimas prie centralizuotų nuotekų surinkimo tinklų dabar žmonėm šiuo metu nieko nekainuoja, ar vis tiek reikės dar prisidėti savo lėšų? Taip, čia įprastas klausimas, kurį aš labai dažnai atsakinėju. Negi tikrai nemokamai. Tai praktiškai visi darbai ir projektas yra nemokamas, tik gyventojas įsipareigoja į registrų centrą užregistruoti tą turto dalį, kuri patenka į privatų sklypą. O tai realiai kainuoja, nu aš negaliu pasakyti, 20-30 eurų už turto vienetą. Tai vidutiniškai tiek kainuoja, ar ne, šiuo metu prisijungti pasinaudojų subsidiją? Aš pasižiūrėjau tiesiog, čia metų pradžioje mes registravom turtą už kiekvieną turto vienetą, jeigu tenai irgi pagal VAI registrų centros įkainius, jeigu 10 darbų dienų laikotarpiu, tai maždaug kainuoja vienas turto vienetas apie 20 eurų skalantam. Jeigu greičiau norint, tai brangiau šiek tiek. Supratau. Pone Vidai, na, apžvelkime pirmo kvietimo rezultatus. Kiek būstų pagal šį kvietimą bus prijungti prie nuotekų surinkimo tinklų ir, na, ar tokių rezultatų tikėjotės? Ar tikėjotės, kad žmonės bus aktyvesni? Taip, aš tik akcentuočiau jo pirmiausia, kad ne visai tai priklauso nuo gyventojų. Yra dalis gyventojų, kurie ir domisi ir lyg ir norėtų, kaip sakyt, dalyvau šioj programoj, bet ne visais atvejais pareiškėjas, tai vandenų įmonė kreipiasi dėl finansavimo. Šiuo atveju, kaip ir minėjo Trakų vandenys, taip, tai jie dalyvauja projektuose, bet yra įmonių, kurios ir nedalyvauja dėl sąlygų ar netitikimo. Ar turi savas tvarkas, kaip pavyzdžiui, Vilniaus miesto savivaldybė. Trumpai apie projektus, ką gavom pirmojų kvietimų, tai turim 21 paraišką gautą, joje nurodomas būstų skaičius, kuriuos planuojama prijungti prie sistemų, tai yra virš 800. Prašomas finansavimo suma yra 1,7 milijono, tai va 800 būstų prijungti, reikalinga 1,7 milijono eurų paramos dalis, o projektų vykdytojams bet kokiu atveju dar vis tiek reikia prisidėti, tai bendra projektų vertė siekia 2,6 milijono eurų. Tai matom be abejo, kad įmoniai bet kokiu atveju našta irgi atsiranda, nes jeigu pavyzdžiui nėra ten vandentiekio tinklas, tam gyventojui irgi atvestas, tai na, prisideda šios investicijos, kad gyventojas jau kuris sako, kad jungčiasi, tai jisai nori būtinai, kad ir vanduo būtų įvestas. Vanduo pagal šią priemonę nekompensuojamas, tai tą dalį turi prisimti savivaldybė. Be abejo, kartais yra investicijos gerokai didesnės, negu numatyta dabar vieno būsto kompensavimui iki 2100 eurų vienam būstui kompensuojamai iš agentūros šios, sakykime, LIFE aplinkos apsaugos investicijų fondo programos. Tai na, kai kuriais atvejais gerokai viršyje tos investicijos ir dabar žinom, kad tas kainų kilimas šiek tiek yra, na, ne visada užtenka tos sumos numatytos. Kaip sakė ponas Arvidas, na, šiuo metu bandot su tuo meduoliu ar neprivilioti žmonės susitvarkyti ir prisijungti prie nuotekų surinkimo. Kiek laiko dar bus galima pasinaudoti šitą subsidiją ir kas bus tiem, kurie nespės pasinaudoti, vėliau turės savo lėšomis prisijungti, ar ne? Tai taip, iš esmės ir šiuo metu taip yra. Ir dabar ten, kur yra pastatyti centralizuoti nuotekų tinklai, gyventojai yra raginami visų įmonių jungtis, ypatingai, kai yra privesta iki sklypo ribos, jungti savomis lėšomis. Tikrai šita finansavimo programa nėra, kaip sakyti, plačiai visuomenės dalį ir visiems gyventojams prieinama, nes didžiuosiuose miestuose projekto vykdytojai turi taikyti atranką, kadangi ne visus norinčius jie gali, kaip sakyt, išpildyti jų prašymus. Todėl yra taikomi atrankos kriterijai, ar tai yra pensijinio amžiaus žmonės, ar tai yra socialiai remtini, ar tai, kaip minėjau, yra sudėtingos sąlygos pačiam prisijungimui. Bet pagrindinis principas ir ką aš sakyčiau ir ką raginčiau, patiems gyventojams, ypač tais atvejais, kai jau yra privestas
sakykime, įvadai ir išvadai iki sklypo ribos, jeigu tik yra finansinės galimybės, imtis patiems ir susitvarkyti ir savo sklypoje patiems pasijungimus padaryti. Pone Arvidai, toks praktinis klausimas, na, kokius dokumentus gyventojai turi susitvarkyti, norėdami prisijungti prie centralizuotų nuotekų sistemų nemokamai, na, ir kiek tai užtrunka visas tas procesas? Tai dokumentų pirmas, ką mes būtinai reikalaujam pradžiai prieš teikiant paraišką, tai pasirašyti preliminarią sutartį. Ir turi gyventojas įsipareigoti prisijungim vėliau, kai bus atlikti darbai, prisijungimo prie būtinių nuotekų tinklų sutartį. Tai mes reikalaujam tokį įsipareigojimą. Kai gaunam jau pritarimą iš agentūros ir subsidijos sutartį, tada jau reikalaujam ir visų kitų. Tai yra, turi būti sklypo ir pastato bendraturčio sutikimas tiesti inžinerinės komunikacijas sklype į pastatą. Paskui valstybės įmonės registrų centras nekilnojamo turto registro duomenų bazės išrašą turi pateikti nesenesnį negu vienerių metų. Žemės sklypo planas su esamais vandentvarkos objektais sklype. Bet čia visą laiką derinas projektuotojas padeda surinkti kai kurios dokumentus tiesiog. Bet, pavyzdžiui, namo planą prašom su esamais išvadais, įvadais, bet gyventojai nebūtina to piešti, projektuotojas pats padeda ir jie nusipiešia, kad orientuotis iš kurios pusės, kaip geriau projektuoti. Dar jeigu projektuojamų tinklų sklype nepavyksta atitraukti nuo kaimininio sklypo ribų, pavyzdžiui, daugiau kaip, mažiau kaip per 2,5 metro, tai mes prašysim iš gyventojo tarpininkauti ir gauti iš gretimo kaimininio sklypo savininko suteikimą, arba jeigu per kaimininį sklypą privatų eina, tai taip pat prašysim suteikimo, tai tam reikia būti pasiruošusiam, jeigu sklypas, kažkoks intarpas būna privataus sklypo prieš, pavyzdžiui, prieš nuotekų tinklus. Taip pat prašom projektavimo įmonei pateikti įgaliojimą derinti projektą ir visų arba savininkų, arba bendrasavininkai pasirašytą suteikimą dėl žemės naudojimo sąlygų. Tai praktiškai ir viskas. Na taip, reikia nusiteikti, kad tai užtrunka šis procesas. Pone Vidai, labai trumpai, na kokias esminės klaidas pareiškėjai darė pirmame etape ir ką vertėtų atkreipti dėmesį, teikiant paraiškas pagal antrąjį kvietimą, trumpai? Aš sakyčiau, kad labiausiai tai reikia atkreipti dėmesį į komunikavimą ir informacijos pateikimą. Pirmiausia, ar projekto vykdytojas planuoja dalyvauti šitam kvietime, šitą informaciją reikia paskelbti, o tada jau sąlygas, kokios yra taikomos. Ir aš manau, kad kreipti dėmesį į atrinkos kriterijų nustatymą ir patvirtinimą, kur jie yra taikomi, aiškiai pasakyti visuomeniai, kokie būstai bus atrenkami ir kokie gali dalyvauti šioje programoje, šiame projekte. Manau, kad pagrindiniai dalykai, kurie kyla ir gyventojams vėliau kreipiasi pas mus, tai šie būtų. Kokie esminiai, na, svarbiausi klausimai kyla gyventojams norintiems prisijungti prie centralizuotų nuotekų tinklų? Na, kas jiems opiausiai yra? Ką jūs dažniausiai girdite? Na, dažniausiai turbūt, kad tokie klausimai yra, kad mes norėtumėm prisijungti, tačiau negalime, mums netako vandenų įmonė arba nežino apie kvietimą. Ką daryti tokiais atvejais? Aš, taip sakykime, jie suranda be abejo per reklamas ir per skelbimus pasiskambina mums, tačiau manau, kad ypatingai tai įmonių atstovams, tai na, reikėtų pirmiausia tikrai žinoti, kad yra tokia programa paskelbta, žinoti, ar joje planuoja dalyvauti ar ne, ir tiesiog informuoti gyventojus, kada ta informacija paaiškės. Dėkui už pokalbį. Primenu, kad šiandien laidoje dalyvavo aplinkos projektų valdymo agentūros aplinkosaugos skyriaus vedėjas Vidas Tašauskas bei bendrovės Trakų vandenis projektų vadovas Arvidas Šavareika. Šiandien tiek laidą parengiau ir vedžiau aš Eglė Gabrytė ir toliau likite su Žinių radiju. Laida Ekspertai patarė pristato aplinkos projektų valdymo agentūra kartu su Lietuvos Respublikos aplinkos ministerija. Ekspertai patarė.